Sveiki, mano brangieji, na kągi, atėjo ta diena, kai pasižiūrėsime, kas jūsų laukia detaliai 2025 metais. Tai reiškia, apžvelgsime nuo sausio iki gruodžio kiekvieną mėnesį pagrindinius įvykius, bei paanalizuosime energetiką 2025 metais jūsų emocinės būsenos, asmeninių santykių su šeimos nariais, draugais, finansinę padėtį, karjeros savirealizacijos galimybes ir taip pat ištrauksime jums vieną patarimą metams bei vieną praktiką, kuri padės pakelti vibracijas į aukštesnį lygį. Tai prognozė bus ilga, tad kviečiu pasidaryti kavos arbatos, patogiai įsitaisyti ir kartu su manimi žvilgtelti į jūsų 2025 metus. Taip pat nepamirškite pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais astrologijos, tarologijos mylėtojais, kuriems būtų įdomu pasižiūrėti jų 2025 metus. Ir būsiu labai dėkinga, jeigu paspausite patinka mygtuką, bei lauksiu jūsų atgalinio ryšio komentaruose. Jums tai nieko nekainuoja, o man labai daug reiškia. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti ir prisijungti prie mūsų šiltos, draugiškos bendruomenės. Kanale rasite prognozes savo zodiako ženklui kiekvienam mėnesiui, bei įvairių išsirink kortą prognozių, kurios turėtų jums padėti pažinti save geriau ir nukreipti tinkamą linkme. Taip pat visada drąsiai galite siūlyti savo temas išsirink kortą prognozėms, nes man labai svarbu, kad jums vaizdo įrašai būtų aktualūs ir padėtų įnešti aiškumo į jūsų dabartinę gyvenimo situaciją. Kaip visada noriu priminti, kad šias prognozes, kaip ir mėnesinės prognozes, taip ir metinės prognozes, reikia žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus, tai yra jūsų Saulės pozicija, jūsų ascendento pozicija ir jūsų Mėnulio pozicija. Kažkam tai bus 3 skirtingi zodiako ženklai, pas kažką tai bus 2 skirtingi, o pas kažką tai bus 1. Labai priklauso nuo jūsų gimimo datos. Kaip susižinoti savo šias 3 pozicijas, rasite aprašyme po šio vaizdo įrašu. Ten yra įdėta nuoroda į 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame detaliai paaiškinu, ką ir kaip reikia daryti. Na ir vis dėlto, kam reikia žiūrėti pagal tos 3 zodiako ženklus, kad jūs gautumėt pilnesnį, detalesnį vaizdą. Pagal jūsų Saulės zodiako ženklą galbūt fokusas 2025 metais eis į finansinę sritį, pagal ascendentą galbūt prisidės kažkokie tais asmeniniai santykiai. Taip, kad gauti kuo detalesnę prognozę, visada siūlau žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus. Na ir šiek tiek trumpai norėčiau dar jums papasakoti apie retrogradinę Venerą ir Merkurijų. Tai yra laikotarpiai, kai planetos juda atgal. Tie laikotarpiai nėra sėkmingi naujiems darbams, naujiems santykiams. Tai kadangi manau, kad tarp jūsų bus tų, kurie jau gana stipriai susiplanavę savo 25 metus arba greitų metų tai padarys, tai labai noriu jūs informuoti, kad kitais metais išvengtumėte nemalonių situacijų, nesusipratimų ten, kur įmanoma, taip. Kažkas tiki astrologiją, kažkas ne, bet kaip visada sakau, sulyginu situaciją su orų prognoze. Galite orų prognozės nežiūrėti ir blogiausia, kas nutiks, greičiausiai tiesiog sušlapsite. Bet visai neblogai būtų pasižiūrėti orų prognozę, pasiimti skėtį ir išvengti papildomų nesklandumų, taip? Na, o jeigu ta diena jums yra kažkuom svarbi, pavyzdžiui, darbo pokalbis, tai manau tikrai daugelis žiūrėtų orų prognozę, taip, ir pasiruoštų tai dienai pilnai. Tai manau, kad kiekvienas turės 25 metais kažkokių tai svarbių gyvenimo įvykių, naujas darbas, šeimos kūrimas, vedybos, skyrybos, teisiniai reikalai, aplikacijos studijoms. Todėl norint, kad šios situacijos praeitų kuo sklandžiau, siūlau atkreipti dėmesį būtent į tas datas, kurias tuoj jums pasakysiu. Pradėkime nuo Veneros. Venera retrogradinė šiais metais bus 1 kartą, nuo kovo 2 dienos iki balandžio 13 dienos.
Kadangi Venera pas mus atsakinga, kaip jau sakiau, už finansus, meilę ir grožį, tai reiškia, tuo metu jokių būdų neorganizuokite vestuvių. Tam laikotarpiui pamirškite visas grožio procedūras, operacijas, injekcijas, lazerius. Operacijos gali būti nesėkmingos arba rezultatas bus netoks, kokio jūs tikėjotės. Retrogradinė Venera mus verčia pakeisti savo skonį tam laikotarpiui, bet kai po to Venera vėl pradės judėti pirmyn, jūs suprasite, kad paskubėjote ir skonis jūsų jau nebe toks, koks buvo. Na ir kadangi Venera atsakinga pas mus už finansus, tai pamirškite tam laikotarpiui investavimą ir apskritai visus naujus kažkokius tai piniginius reikalus. Tuo metu emocijos bus užaštrėjusios, o logika dings ir jūsų sprendimai gali būti absoliučiai neracionalūs ir paremti emocijom, o ne logika ir detaliais skaičiavimais. Tai kas planuojate vestuves, pabandykite jas suorganizuoti iki kovo 1 dienos arba bent jau palaukite balandžio 15 dienos. Taipogi retrogradinės Veneros periodu jokių būdų neįsigykite jokių brangių pirkinių, kaip būstas, automobilis, kaip ir sakiau, tiek jūsų skonis pasikeis vėliau, tiek tokie investiciniai sprendimai nebus logiški ilguoju laikotarpiu, taip. Dabar kalbant apie retrogradinį Merkurijų, tai kas mane sekate iš seniau, žinote, kad aš visada mėnesinėse prognozėse būtinai paminiu, jeigu ateina pas mus retrogradinis Merkurijus, bei pristatau, ką reikia daryti, ko geriau nedaryti. Tai mėnesinių prognozių metu aš apžvelgsiu detaliau, ką daryti, ko nedaryti. Bet ką dabar jums svarbu žinoti, tai Merkurijus pas mus yra komunikacijos planeta, atsakinga būtent už dokumentus, komunikaciją tarp žmonių ir už visą įrangą, kurią mes naudojamės, elektroniką. Ko negalima daryti per retrogradinį Merkurijų? Apskritai yra labai sunku susikalbėti su žmonėmis. Vienas pamiršta kažką pasakyti pilnai, kitas neperklausia ir galiausiai supranta mintį visiškai kitaip, taip kaip tas žmogus tikrai nenorėjo pasakyti. Jeigu turėsite kelionės gali būti atidėtos, atšauktos. Keliauti yra gerai tik tais į vietas, kuriuose jūs buvote kažkada tais anksčiau. Jeigu tai bus kelionės į absoliučiai naujas vietas, siūlau atidėti tas keliones, jeigu negalite atidėti. 10 kartų pasitikrinkite visas datas, ar tikrai nusipirkote tinkamoms datoms bilietus, ar tikrai tas mėnesis, ar tikrai ta diena. Jeigu jungiamieji skrydžiai ar neprasilenkia, ar tikrai geras viešbutis, ar nebus jokių apgaulių, ar tikrai galima pasitikėti tą įstaigą. Būtinai pasižiūrėkite kelis kartus, ar pasiėmėte visus svarbius dokumentus, pasą, bilietą, nes žmonės tampa labai neatidus ir dėl to gali kilti visokiausių nesusipratimų. Operacijos. Jokių būdų nedarome operacijų, nebent tai yra skubios operacijos, taip, gyvybės ir mirties klausimas tuomet žinoma, bet planuotos operacijos perkeliame kitiems laikotarpiams, nes daktarai taipogi tampa neatidus. Grožio procedūros taipogi nerizikuokite, nes vėlgi gydytojai neatidus, padidėja rizika klaidų. Nepirkite jokių elektroninių prietaisų. Prietaisai nupirkti per retrogradinį Merkurijų dažniausiai būna labai greitai sugendantys arba pasibaigus retrogradiniam Merkurijui jūsų nuomonė pasikeičia ir jūs galvojate, kad vis dėlto ne tą prietaisą įsigijote, kuris jums būtų tikrai naudingas. Retrogradinis Merkurijus yra puikus taisymams, grįžimui atgal, pertvarkymui kažko. Tai reiškia puikus laikas, pavyzdžiui, peržvelgti savo drabužių spintą, atrūšiuoti reikalingus daiktus nuo nereikalingų, sugrįžti į senas vietas, kur anksčiau buvote. Skirti laiko poilsiui, ramybei. Viskas, kas susijęs su dokumentų sutarčių pasirašymu, dokumentų aplikavimu kažkur tais, dokumentų pateikimo dėl gyvenimo kažkur tais užsienyje leidimo, visus šitus reikalus nukelkite.
Ir dabar apie datas, kada vis dėlto tas retrogradinis Merkurijus pas mus bus, tai jisai bus 3 kartus, dažniausiai taip ir būna, kad 3 kartus per metus mes turime retrogradinį Merkurijų. Pirmasis kartas bus nuo kovo 15 dienos iki balandžio 7. Bet problema su Merkurijum yra tokia, kad jisai turi savo tokį šešėlinį retrogradinį periodą, tai reiškia visos tos kliurkos, visi tie netikėtumai jaučiasi 2 savaitės iki retrogradinio periodo, maždaug apytiksliai, ir 2 savaitės po retrogradinio periodo. Tai reiškia, jeigu Merkurijus bus retrogradinis nuo kovo 15 iki balandžio 7, tai realiai jūs turite susilaikyti nuo visų naujų projektų jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tuomet kitas periodas nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11, bet vėlgi pasiemame porą savaičių prieš retrogradinį periodą ir porą savaičių po, tai taip grubiai jau nerekomenduoju nieko naujo imtis nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Tai kas turėsite vasarą keliones, tai arba tuo laikotarpiu keliaukite į vietas, kuriuose buvote anksčiau, arba jau apsišarvuokite kantrybę, nes gali tekti ir daugiau pinigų išleisti, nes netikėtai, kaip sakiau, ar skrydžiai atsišauks, ar viešbutis bus nepatogus, taip, jau tokiais periodais reikia labiau pasiruošti kelioniai. Ir trečiasis pas mus periodas bus nuo lapkričio 9 iki 29. Ir pridėjus dar tas porą savaičių, tai gaunasi, kad nuo spalio 26 iki gruodžio 13 dienos vėlgi susilaikome nuo visų naujų dalykų. Ir dovanas artimiesiems kalėdoms perkam nuo gruodžio 13 dienos. Jeigu kažką nupirksite būtent retrogradinio Merkurijaus periodu, kiek mano praktika rodo, tai dažniausiai tos dovanos nebus naudojamos žmogaus. Tai tiesiog pasaugokite savo pinigus ir bereikalingai jų neišmeskite. Arba tuomet jau pradėkite rūpintis kalėdiniam dovanom spalio mėnesį. Tai tokie atrodo gana ilgi periodai, taip kai mes iškrentame iš gyvenimo, bet nėra tas retrogradinis Merkurijus toks baisus, kai vis dėlto žinai, ką galima daryti, ko negalima daryti, ir kai esi mentaliai pasiruošęs, kad gali būti nesklandumų, tai net ramiau žiūri visas tas situacijas ir supranti, kad nieko negali pakeisti, kol retrogradinis Merkurijus visus veiks ir visų atidumas dings. Tiesiog turi pabandyti atsipalaiduoti ir žiūrėti į tuos nesklandumus paprasčiau. Tai kągi, tiek būtų iš astrologinės pusės, o dabar pereikime prie tarologinės pusės. Svarstyklės. Kas laukia svarstyklių 2025 metų sausio mėnesį? Pagrindinis įvykis svarstyklėms. Svarstyklių emocinė būsena 2025 metais. Pagrindinė energetika. Svarstyklio asmeniniai santykiai 2025 metais. Pagrindinė energetika. Svarstyklių santykis su šeima, artimais draugais, bendraminčiais 2025 metais. Pagrindinė energetika. Svarstyklių finansinė situacija 2025 metais. Pagrindinė energetika. Svarstyklių karjeros savirealizacijos galimybės 2025 metais. Pagrindinė energetika svarstyklėms. Patarimas iš visatos svarstyklėms apie jų 2025-uosius.
bei viena praktika, kuria būtų naudinga užsiimti svarstyklėms 25 metais, kad pakelti savo vibracijas į aukštesnį lygį. Na kągi, svarstyklės, jūsų emocinė būsena 2025 metais Lazdų septynetas. Lazdų septynetas yra plėtros korta, kai jums norisi plėstis, jums norisi daryti kažką naujo, jums norisi būti daugiau pastebėtiems, vat būtent taipogi su plėtra ateina ir didesnis pastebėjimas, taip, kai aplinkiniai jūs pastebi, jūs esate matomi. Ir taipogi kartais tai yra korta, kuri atvaizduoja, kad jums reikia apginti savo nuomonę, savo vertybės, savo įsitikinimus, kadangi mes matome moteris stovi ir į ją įbestos 6 lazdos, taip, žmonių, kurie mąsto kitaip negu jinai, kurių vertybės kitokios, taip. Tai va 2025 metais jūs bandysite apginti savo įsitikinimus, jūs galite būti matomi labiau ir taipogi jūs norėsite plėtros kažkokios, kad nesvarbu kokia gyvenimo sritis, bet jums norėsis tos plėtros. Pavyzdžiui, galbūt jums norėsis daugiau pakeliauti, galbūt jums norėsis išplėsti savo bendraminčių ratą. Galbūt jums norėsis šeimos pagausėjimo, galbūt norėsis išplėsti savo verslą, taip. Apskritai septynetas yra puikia korta, tai rodo, kad jau yra kažkas tai užtarnauta, uždirbta, kad jau yra kažkoksai tai stabilumas ir jau atėjo tas momentas, kai jums norisi iš gyvenimo dar daugiau, taip, eiti tolyn. Tuomet asmeniniams santykiams iškrito dar vienas septynetas, bet šį kartą taurių septynetas. Tai vėlgi, kaip ir sakiau, taip, ką septynetai atvaizduoja, kad mes jau turime užsitarnavę, užsidirbę kažką, taip, turime pagrindą po kojom ir norisi tuomet mums dar kažko daugiau, augti, taip. Tai va, taurių septynetas yra tokio pasimetimo korta. Gali būti, kad jūs nelabai suprasite, ko jums reikia asmeniniuose santykiuose. Gali būti, kad turėsite didelį kiekį kandidatų į savo širdį, bet jums bus sunku apsispręsti. Čia vat būtent tokia iliuzijų korta, kad gali atrodyti arba kad nei vienas netinkamas, arba kad visi tinkami, kai mums yra neaišku. Tai vat kai atsiranda tos iliuzijos, ką mums reikia pasidaryti, mums reikia atsiskirti, pabūti vienumoje ir išsigryninti savo vertybės, ko mes iš tiesų norime ir tada jums paaiškės, kuris variantas yra tinkamiausias. Ir turėkite kritinį mąstymą, kadangi būtent va tos vat iliuzijos, taip, kad nebūtų taip, kad jūs matot situaciją pro rožinius akinius, ne taip, kokia yra realybė. Bet vat jums šiems metams iškrito daug septynetų kortų, kurios rodo, kad jums visose gyvenimo sritise norėsis kopti aukščiau, daryti daugiau, patirti daugiau, taip. Nors jau jūs kažką turite susikūrę, bet vat norėsis daugiau ir daugiau ir daugiau. Tai nėra blogai, taip, tai yra puiku, kad norisi daugiau. Kol mums norisi daugiau, tol mes gyvename, taip. Tuomet santykiams su šeima, artimais draugais, bendraminčiais jums iškrito puikia korta, taurių trejetas, malonių susibūrimų korta, šventimo korta, malonių emocijų korta. Mes čia matome 3 moteris drauge. Tai galbūt jūsų tame bendrame artimame rate ir vyraus skaičius 3, taip. Galbūt jūsų šeima susideda iš 3 asmenų, galbūt jūsų draugų ratas iš 3 asmenų, bet nebūtinai, bet gali būti, kad tikrai susirinksite ir nors kartą kažką tais švęsite maloniai, taip, tai artimieji ir draugai neturėtų būti pamiršti, taurės jausmų korta, trejetas labai puikiai maloni korta. Tuomet pinigams, finansiniai situacijai jums iškrito lazdų 10. Lazdų 10 yra didžiulės apkrovos korta, darboholizmo, perfekcionizmo. Tai kad pakelti savo tą finansinę situaciją jūs greičiausiai 25 metus, taip labai iš peties norėsite padirbėti. Jeigu jūs turite savo verslą, tai yra puiku, taip, jeigu toks didelis užimtumas, tai reiškia, kad ir paklausa yra taip, kad žmonės pas jūs eina, nori jūsų prekių paslaugų, tai yra puikia korta. Svarbu, kad tas darbas atneštų tą finansinį padidėjimą, taip. Kitu būdu pasistengkite tiek
savęs nenuvarginti. Bet aišku, jeigu jums reikia taip aukštesnių finansų ir jūs matote galimybę, tai vat kaip matau, jūs ją labai norėsite pasinaudoti. Bet taipogi pagal šią kortą visada vienas ir tas pats patarimas – mažiau atsakingus darbus dedikuokite kažkam. Ar tai pavyzdžiui, kad jums namie namiškiai daugiau padėtų, ar darbe paskirstykite tam tikras užduotis ir kitiems kolegoms. Neapsikraukite viską ant savo pečių, nemastykite, kad tik jūs vieni tokie ypatingi, tik jūs galite padaryti tą užduotį puikiai. Visada pamastykite, ar tai to verta. Pavyzdžiui, jeigu pablogės jūsų sveikata, ar rezultatas tikrai bus to vertas. Taip, galbūt kartais svarbiau yra pailsėti. Na ir jūsų karjerai ir savirealizacijai iškrito ta pati korta, ta pati lazdų 10, kaip turėjom finansam, tiek karjerai ir savirealizacijai. Tai reiškia, kad tiek finansai, tiek karjera bus susiję, taip, ta savirealizacija, kurios jūs norėsit, greičiausiai bus susijusi su jūsų darbo vieta, ne kažkokiais asmeniais maloniais pomėgiais šone, bet būtent su karjera, taip. Ir vat jūs greičiausiai tuos finansus norėsite pasikelti, pereidami į aukštesnį postą, į aukštesnę poziciją. Tai dėl to jums ir abiejoms sferoms iškrito ta pati korta lazdų 10. Na, dirbsite jūs daug, bet kaip matau pagal jūsų visas kortas, rezultatas bus to vertas, taip. Jeigu jums malonu dirbti, jeigu jūs atradote save, tai viskas puiku, bet tik kaip ir sakiau, nepervarkite, taip, raskite laiko pasikrauti savo bateriją. Kitu atveju pinigai pas mus neatkeliauja, taip, nes pinigus pritraukia mūsų aukšta energetika. O jeigu mes esame pilnai išsekę, mūsų baterija yra artima nuliui, tai mes negalime pritraukti aukštų finansų. Na ir jūsų metams patarimas dar vienas 7 iškrito, turėjome lazdų 7, taurių 7 ir štai čia mes dabar turime monetų 7 ir jums čia patarimas parašytas, rūpinkitės tuo, ką jūs turite ir žiūrėkite, kaip tai auga, auga ir auga. Tai vat monetų 7 susijęs su finansiniais dalykais. Ir kaip mes matėme, jūs daug laiko skirsite finansiniam dalykam ir karjerai, tai vat, kai jūs susifokusuosite į tą savo sritį, investuosite daugiau laiko, daugiau žinių, tai vat jūs ir pamatysite tą rezultatą, kad ta jūsų gyvenimo sritis auga, gerėja, tobulėja, taip, ypatingai vat, kas liečia tuos materialinius dalykus. Ir vėlgi pagal 7 gali būti, kad jums norėsis kažko tais naujo, galbūt, kad ir mesti visą tai, ką jūs turite dabar, taip, ir užsimti kažko tais nauju, nes jums šiek tiek pabodė, taip, bet korta jums siūlo pasilikti prie to, ką jau užsitarnavote, tik investuoti daugiau ir daugiau savo laiko, energijos, žinių, taip, ir pamatysite dar geresnį rezultatą. Tai pamastykite, kaip jūs galite pagerinti savo esamą vietą, taip, nes vat ir emociniai būsenai jums vat norėsis plėstis, taip, ir asmeniniuose santykiuose bus nelabai aišku, ko jūs norite, tai vat išsigryninkite, ko jūs norite ir pamastykite, kaip jūs galite taip įgyvendinti dabartinėje savo situacijoje, taip, pavyzdžiui, savo darbe jūs norite aukštesnių finansų, pamastykite, kaip jūs galėtumėt gauti tą aukštesnę poziciją, taip, ar didesnį atlyginimą, nepaliekant esamos situacijos, nes būtent patarimas investuoti į tai, ką jau turite. Ir praktika, kuria jums reikia užsiimti, tai čia parašyta, kad praktikuokite feng shui, sukurkite šventą sakralią vietą, taip, kur galėtumėte pailsėti, pamedituoti, pasimelsti. Na, tai tikrai nesakysiu, kad jums reikia dabar išstudijuoti feng shui, taip, jeigu feng shui ne jūsų dalykas, tai tikrai to nereikia daryti, bet susikurkite namuose kažkokį tokį kampelį, kur galėtumėte atsisėsti, atsigerti kavos, arbatos, pamedituoti, taip, pasvajoti, įsivaizduoti, kas bus ateityje, kur esate dabar, refleksiją pasidaryti, taip. Tai gali būti kažkoksai tai altorėlis, tai gali būti ant grindų kažkoksai tai minkštas kilimėlis, bet kas jums padėtų sukurti tokį jaukumą ir padėtų atsipalaiduoti grįžus po įtemptos dienos,
kadangi pas jūs, toks darbymetis bus 2025 metais. Toliau kalbant apie jūsų mėnesius nuo sausio iki gruodžio, turėsite daug naujų pradžių, kadangi jums iškrito netgi 3 tūzai, valetas, lazdų dvejetas, trejetas. Didžiųjų arkanų pas jūs nelabai daug, mes čia turime tik tai 1, 2, 3, 4. Bet tie didieji arkanai gana tokie, svarbus ir transformaciniai. Tai tikrai turėsite ir svarbių pradžių savo gyvenime 25-aisiais ir gana tokių ryškių įvykių tais mėnesiais, kada jums iškrito didieji arkanai. Tai į tuos mėnesius kviesiu daugiau dėmesio sutelkti. Taip, tais mėnesiais gali labai svarbus įvykiai pas jūs vykti. Ir įdomiausia, kad jums neiškrito nei viena monetų korta. Jums iškrito taurių, emocijų, jausmų kortų, jums iškrito lazdų, veiksmo, aktyvumo, aistros kortos, jums iškrito kardai, komunikacijos, idėjos, bet monetų jums iškrito tik vienas vienintelis patarimas metams. Visi kiti čia esantis mažieji arkanai neturi tos žemės monetų energetikos. Tai reiškia, nebus 25 metai orientuoti tik į pinigus, taip. Visko vyks po truputį ir nors ir gali būti, kad daug dirbsite, bet nepamiršite tą dėmesį paskirstyti visom gyvenimo sferom. Ir sausį jūs pradedate su kardų valetu. Kažkam šį kortą atvaizduos žmonės jų gyvenime, tuos, kuriems reikia didesnio dėmesio, pagalbos, rūpesčio, tai yra būtent mūsų vaikai ir pagyvenę žmonės. Tai šiom asmenų grupėm reikalingas didesnis dėmesys. Taip galbūt kažkas svarbaus vyks jūsų gyvenime sausio mėnesį, kas bus susiję būtent ar tai su jūsų vaikais, ar tai su jūsų pagyvenusių tėvų, senelių gyvenimu. Tuomet, jeigu atsiribojame nuo asmenų, tai taipogi valetai pas mus yra pirmų žingsnių korta. Ir čia būtent tie pirmieji žingsniai bus susiję su idėjomis kažkokiamis, su dokumentais, su sutartimis, rašymu, skaitimu, studijomis. Taip, viskas, kas susiję su mūsų komunikacija, rašytinė, sakytinė, taip, viskas, kas liečia šitus reikalus. Galbūt nuspręsite sausio mėnesį kažkokią tai sutartį pasirašyti su kažkuo. Galbūt nuspręsite pasimti kažkokias tai studijas, webinarus, seminarus ir pasimokyti kažką tais papildomai. Galbūt tai bus mėnesis, kada skirsite daug laiko skaitimui. O galbūt šaus kažkokios labai kūrybingos idėjos. Kažkoksai tai svarbus skambutis, kažkoksai tai svarbus elektroninis laiškas. Visi kažkokie tokie dalykai susiję su komunikacija. Tuomet vasario mėnesis puikus, mes turime taurių tūzą. Tūzai, kaip ir sakiau, sėkmingos pradžios, mes turime taures, tai reiškia kažkas susijęs su jausmais ir jūsų emocijom, kažkas malonaus nutiks. Tai gali būti tiek nauji santykiai, tiek palypėjimas aukščiau esamuose santykiuose, tiek kažkokios tai džiaugsmingos malonios žinios, nesvarbu, ar tai jos bus susijusios su jūsų gyvenimu, ar tai su jūsų artimųjų, bet tiesiog jūs galite taip džiaugtis labai. Jūsų ta emocinė taurė bus pripildyta iki pačio viršaus. Puikus startas kūrybiniams projektams, nes taipogi tai ne tik emocijų korta, bet ir kūrybingų žmonių korta. Net jeigu tai bus susiję ir su darbu, bet tai gali būti žinia, kuri jūs labai pradžiugins. Arba kaip ir sakiau, taip, ar tai daugiau laiko asmeniniams santykiams, pasimatymai, galbūt kažkas kažkokį tai komplimentą pasakys, galbūt kažkas užkalbins, galbūt kažkas pakvies kavos, galbūt laukia vestuvės, sužadėtuvės, naujiena apie vaikelį, tokie malonūs įvykiai. Tuomet kovo mėnesį pas mus atkeliauja kažkokia tais nežinomybė, didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis susijęs su moteriška energetika ir motinystė ir paslaptimis. Tai kovo mėnesį nedarykite skubių išvadų apie kažkokią tais gyvenimo situaciją, nes akivaizdu, kad visų detalių jūs nežinosite. Kažkas bus nuo jūsų nuslėpta. Rytas už vakarą protingesnis, tad greičiausiai teks laukti balandžio mėnesio, kai jau tos paslaptys išsisklaidys. Taip pat gali būti
ryškesni sapnai, kurie daugiau jums norės kažką pasakyti. Na ir taipogi, kaip ir sakiau, jeigu nebus paslapčių, tai gali būti, kad galbūt moteris daugiau laiko skirs savo moteriškumui, taip užsirašysi kažkokias tai moteriškumo stovyklas, pradės kažkokias atlikinėti moteriškumo praktikas. Ir taipogi, kaip ir sakiau, motinystė, tai tiek pagal vasario kortą, tiek pagal kovo kortą gali būti motinystės reikalai. Taipogi kovo mėnesį tas mėnulis gali būti, kad susidomėsite kažkokiais tai ezoteriniais dalykais. Galbūt pradėsite mokytis ezoterinių dalykų, taip? Tai gali atsirasti toksai sustiprintas domėjimasis kovo mėnesį. Tuomet balandžio mėnesį super, jeigu ir buvo kažkokios paslaptys, jos išnyksta, pas jūs ateina dar vienas didysis arkanas – jėga, stiprybė. Liūto korta, liūtas yra valdomas saulės, tai reiškia, pas jūs yra tokia vidinė jėga, vidinė charizma. Jums nereikia būti agresyviems, jums nereikia rodyti savo kažkokios tai grubios pusės. Iš jūsų vidaus sklis tokia jėga, kuri privers žmonės atsisukti, į jūs pasižiūrėti, ta charizma, taip. Net ir pikčiausią liūtą jūs pajėgsite sutvardyti būtent savo tuo šarmu, vidinę stiprybę. Tai reiškia, balandžio mėnesį jūs jausitės pasitikintis savimi, kad viskas įmanoma, jūs būsite drąsūs, ryžtingi, užsispyrę, einantis link savo tikslų. Ir tas užsispyrimas pas jūs nedingsta ir gegužės mėnesį, jums iškrenta lazdų trejetas. Lazdos pas mus atsakingos už fizinius veiksmus ir būtent lazdų trejetas yra tas pirmasis žingsnis kažkurioje situacijoje. Pavyzdžiui, iki tol jūs galbūt planavote, galvojote, ką jūs darysite toliau, kaip tai pasieksite, taip, bet jau gegužės mėnesį jūs imatės to realaus pirmojo žingsnio. Ir tai gali būti bet kas. Kažkam tai bus kelionė, kažkam tai bus persikraustymas, kažkam tai santykių palikimas, kažkas tai nuspręs kaip tik bristi į kažkokius tai santykius. Kažkas nuspręs imtis naujų projektų savo gyvenime, įvairios gali būti situacijos, bet jos susijos būtent su fiziniais veiksmais, taip, tą, ką mes padarome, kažkoksai tai toks pirmas žingsnis. Ir mes matome, kokia moteris yra užsidegusi, taip, žengdama tą savo žingsnį, jinai pasitiki pilnai savo pasirinkimu, taip, jinai supranta, kur link eina ir kas ten laukia jos. Apskritai, čia pas jūs prasideda labai rimti dalykai kažkokie, taip, nes būtent birželio mėnesį jums iškrenta dar vienas didysis arkanas – mirtis. Tai yra atgimimo korta, transformacijos korta. Kai kažkas įvyksta jūsų tame apčiuopiamame pasaulyje, kas pakeis jūsų vidinį pasaulį, taip. Tai nebūna kažkas netikėto, tai dažniausiai būna kažkas link ko buvo eita. Nėra naujiena kaip iš giedro dangaus, net jeigu jums ir pasirodys, kad ta naujiena yra netikėta, bet giliai viduje, pasąmonėje, jūs suprasite, kad tai buvo aišku, kad anksčiau ar vėliau tai nutiks. Tai pavyzdžiui, kokios šios situacijos gali būti? Vaikelio gimimas, taip, įvyksta transformacija, pasikeičia jūsų rutina, jūsų vertybės, jūsų suvokimas apie gyvenimą. Su kažkuo išsiskiriate, galbūt kažką tai sutinkate, galbūt išeinate į pensiją. Visi tokie svarbus gyvenimo įvykiai, kurie dažniausiai, sudrebina mūsų kasdienybę, taip. Tai mes turėjome kažkokias tai galbūt baimės, paslaptis, abejones ir tuomet mes pradedam pasitikėti savimi, esame pilni ryžto, žengiame vieną žingsnį, žengiame antrą žingsnį ir tie galbūt net jūsų žingsniai ir prives jūs prie tos transformacijos, taip. Jūs gal ir sukelsite tą transformaciją, nes kaip tik matome, kad 2 mėnesius iki to jūs esate ryžtingai nusiteikę ir patys žengiate tą žingsnį. Tai tas jūsų žingsnis ir gali privesti prie tos transformacijos, kad daugiau nebebus taip, kaip buvo iki tol. Ir būtent po to atgimimo jums čia ir prasideda kiti likę tūzai, taip, tai naujos pradžios po to jūsų atgimimo, po tų jūsų pokyčių svarbių gyvenimų. Liepos mėnesį jums iškrito taurių karalius. Tai yra vyrukas nuo 35 metų maždaug. Ir kai iškrenta
damos ar karaliai, kurie atvaizduoja žmonės, aš visada bandau ištraukti dar vieną papildomą kortą, kad pasižiūrėti būtent koks įvykis bus susijęs su tuo žmogumi. Bet šiuo atveju jums iškrito šalia to vyruko dama, tai yra moteris, taip, tai vis tiek ne į įvykį kažkokį eina fokusas, o į būtent šiuos du žmonės jūsų gyvenime Liepos mėnesį. Tai tiek šis vyrukas, tiek moteris, jie abu bus kažkur tais vyresni nei 35 metų, na, arba bent jau, kaip sako, va ta sena siela turi būti subrendę stipriau žmonės, taip. Tai atvirukas jums iškrito vandens stichijos, tai gali būti skorpionas, vėžys arba žuvis, o moteris jums iškrito ugnies stichijos, tai gali būti šaulys, avinas arba liūtas. Tai nebūtinai jums įsipildys pagal stichijas, taip, bet moteris čia yra ta, kuri valdo situaciją ir ta, kuri daro, ką nori. Šitas vyrukas yra labiau švelnus, jausmingas, emocionalus, taip, jisai gali, sakykime, paklusti šiai moteriai, pasakyti taip, o vat šita moteris tikrai, na, negali niekam paklusti, viskas vyksta taip, kaip jinai nori, taip. Tai vat šiti žmonės kažkaip bus jums svarbus Liepos mėnesį. Ar tai kažkoksai tai sūnus su savo mama, ar tai kažkokia tai spora, kuri vat jums bus svarbi Liepos mėnesį, gal kažkoks įvykis svarbus įvyks jų gyvenime, kuriame jūs dalyvausite, taip, o galbūt jūs spręsite jų problemas, o galbūt jie kartu atkeliaus spręsti jūsų. Taipogi gali būti, kad kreipsitės į tokių profesijų atstovus Liepos mėnesį, tai nebus jums artimi pažįstami žmonės, draugai, bet tai gali būti tokių profesijų atstovai. Tai pavyzdžiui, vyrukas gali dirbti su jūsų jausmais, emocijom arba kažkoksai tai bus kūrybinis jo darbas, taip. Na pavyzdžiui, jisai piešia portretus, paveikslus, yra muzikos kūrėjas, gali būti jautresnis gydytojas, arba jau žmogus, kuris yra, pavyzdžiui, psichologas, psichiatras, išklauso, įsigilina į jūsų bėdas, taip, arba kažkokios, kad ir ezoterinės profesijos irgi gali būti. Na, o moteris pas mus čia jau yra labai aktyvi, lazdos, tai ši moteris gali būti, pavyzdžiui, jūsų sporto trenerė, vairavimo instruktorė, moteris, kuri greičiausiai daug juda ir daug naudoja savo rankas, gali būti, kad ir virtuvės šefė, gali būti, kad ši moteris įsako kažkam tais kažką daryti, taip. Tai tokie du žmonės jums bus svarbus Liepos mėnesį, galbūt jie bus ir kažkaip susiję būtent su jūsų birželio mėnesio tą įvykusią transformaciją, o galbūt tai būsite jūs ir jūsų simpatija, tai gali būti naujas santykis užsimezgęs, taip, kurio jūs anksčiau neturėjote. Bet čia matosi, kad moteris šiuo atveju labiau tokia užsispyrusi, kad labiau čia iniciatyvą bendravimui turėtų rodyti vyrukas, o moteris tokia labiau arba sutiks arba ne. Na ir toliau rugpjūčiui jums iškrenta dar vienas tūzas, kardų tūzas. Puikios pradžios susijusios su rašytinė, sakytinė komunikacija, kas tai yra. Puikios pradžios susijusios su dokumentais, su popieriais, su sutartimis. Gali kilti kažkokios netikėtos idėjos. Kardas taipogi deda taškus arba kažkokia tai neaiški situacija jums gali paaiškėti, arba galite kažką nukirsti su tuo kardu. Tai pavyzdžiui, padėsite paskutinį tašką rugpjūčio mėnesį arba nukirsite kažkokį tai santykį su kažkuo, jeigu jums jisai nebetarnauja, taip. Gali būti priėmimas į darbą, pasirašymas studijų sutarties. Galbūt jūs nieko dar nepradėsite, bet labai svarbi idėja, mintis jums gali šauti rugpjūčio mėnesį. Labai atkreipkite dėmesį į tą idėją, mintį, kuri jums gali ateiti, taip. Arba sulauksite kažkokio tai svarbaus laiško, kažkokios tai svarbios žinios. Ir jau rugsėjo mėnesį mes turime dar vieną tūzą, tai šį kartą lazdų tūzas. Lazdų tūzai pas mus susiję jau su fiziniais veiksmais, tai pilnai gali būti, kad čia vienas ir tas pats įvykis, tik kad rugpjūčio mėnesį jūs, pavyzdžiui, pasirašot sutartį arba sutvarkot kažkokius popierius,
o pirmąjį žingsnį žengiat rugsėjo mėnesį, taip? Tai reiškia, pavyzdžiui, pasirašot studijų sutartį rugpjūčio mėnesį, o pradedate keliauti į studijas rugsėjo mėnesį, taip? Arba pasirašote darbo sutartį rugpjūčio mėnesį, o pradedate eiti į darbą rugsėjo mėnesį. Arba čia susitvarkote, pavyzdžiui, savo vizos reikalus, o čia nusprendžiate keliauti, taip? Kažkam tai bus ir du absoliučiai nesusiję įvykiai, taip? Pavyzdžiui, rugpjūčio mėnesį jums ateina kažkokia tais netikėta originali idėja, taip, ar svarbi žinia, o rugsėjo mėnesį jūs pradėsite kažkokias fizinės pradžias, taip, kažką naujo, naujas laiptelis, fizinės pradžios, kažkas susijęs su aktyvumu, sportu, su renovavimais, remontais, taisymais, tvarkymais, kelionėmis, gamtos tyrinėjimas, taip? Tai kažkam bus ir du nesusiję įvykiai. Mokytis kažkokių tais amatų, bet tą, ką jūs galite fiziškai mokytis. Galbūt mokysitės gaminti. Priklauso nuo to, kokiame gyvenimo etape jūs esate ir kokie yra jūsų pomėgiai, taip? Ir tuomet spalio mėnesį jums iškrenta dar vienas didysis arkanas ir labai svarbus didysis arkanas – teismas. Dažniausiai ši korta ne reprezentuoja teismą, bet kažkam galbūt įsipildys būtent pagal kortos pavadinimą kažkokie teisiniai reikalai. Bet šiaip tai yra didžiojo teismo korta, tokia karminė korta, kas lemta, tą gausite. Gali būti svarbi žinia, nes matome, kad angelas nori kažką svarbaus pasakyti šiai moteriai, taip. Gali būti, kad jūs kažkas vertins spalio mėnesį. Viskas, kas susijęs su testais, egzaminais, kažkokiu tai vertinimu tiek darbe, tiek studijose, tiek kitose gyvenimo situacijose. Arba jums labiau įsipildys tokiame jau aukštesnėme dvasinėme lygmenyje, kai jūsų gyvenimas gali apvirsti aukštyn kojomis. Pavyzdžiui, jeigu birželio mėnesį mes turėjome mirties kortą, kuri rodė išorinės transformacijas, kurios pakeis jūsų gyvenimo būdą, vertybės, taip? Tai teismo korta rodo tas vidinės transformacijas, kas vyksta jūsų viduje. Mes po to matome šeimos harmonijos kortą, vaikų kortą, taip? Prieš tai mes turėjome motinystės kortas ir šitos naujos pradžios ir tas tiek ta išorinė transformacija, tiek vidinė tikrai kažkam gali būti metai susiję būtent su vaikelio gimimu, taip, šitas įvykis tikrai jums gali apversti gyvenimo aukštyn kojom ir vertybės, bet kažkas spalio mėnesį gali būti, kad toks jausmas vieną dieną jūs pabundate ir suprantate, kad dėl ko aš gyvenu, kam aš tai darau, o kodėl aš einu tuo keliu, aš juk visai to nenoriu, taip, kažkokie tai vidiniai apsivertimai vertybių įsitikinimų gali įvykti. Arba, kaip ir sakiau, gausite kažkokią tai svarbią žinią, taip, kuri iki jūsų ateis, arba kažkas vertins, galbūt netgi vertins tą, ką jūs pradėjote šituos mėnesius, taip, tai turėsite čia kažkokį tai svarbų vertinimą. Lapkritis pas jūs puikus mėnuo, mes turime taurių 10, kaip ir sakiau, taurės atsakingos už jausmus, o 10 tai jau yra ta didžiausio lygio korta, didžiausia harmonija, taip mes matome net vaivorykštę, vyras, moteris, vaikai, visi įsišiepia, patenkinti, džiaugiasi. Tai korta susijusi su maloniais šeimyniniais reikalais susijusiais su asmeniniais santykiais, šeimos pagausėjimu, šeimos šventėmis, kai abu asmenys įdeda darbo, taip, ir gauna bendroje sumoje tą 100%. Kai nėra to, kad vienam svarbu, kitam visiškai vienodai, taip, abiems svarbu, abu įdeda darbo ir abu po to džiaugiasi tais vaisiais. Tai lapkričio mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų, kai geriau nepradėti nieko naujo, taip. Tai per retrogradinį Merkurijų yra puikus metas sugrįžti, galbūt pabūti su šeima, atsipūsti, pamastyti, ką darysite toliau, kur link eisite, taip. Tai puikus metas tokiem susitikimam, tokiam maloniam laikui, kol yra tokie apribojimai, kai negalima imtis nieko naujo. Na ir gruodžio mėnesį mes turime lazdų dvejetą, tai kaip sakant, čia pailsėjome, tai pasidžiaugiame
Ir vėl mes turime tokią kortą, kai reikia pasirinkti iš 2 variantų. Kaip visada tą kortą vadinu tokia būti ar nebūti, eiti ten ar ne, sutikti su to žmogaus pasiūlymu ar ne. Tai va tas svarstymas ir bandymas išsirinkti geriausią variantą. Kažkam tai bus susijęs su asmeniniais santykiais, kažkam su darbu, karjera, savirealizacija, kažkam su buitiniais dalykais, visiškai nesvarbu. Kažkam tai bus pasirinkimas, pavyzdžiui, kurį universitetą pasirinkti, kurioje šalyje gyventi, o kažkam bus, kuris sofa čia labiau mums namuose tiktų nusipirkti, taip. Kadangi mes pas moterį rankose matome gaublį, tai irgi gali būti, kad galbūt pirksite bilietus kelioniai, rezervuosite viešbutį, bet čia dar nėra korta, kai jūs tai darote, jūs tiesiog atliekate analizę, planuojate, išsirenkate geriausią variantą, bet dar nežengėte to pirmo žingsnio. Tad greičiausiai tas pirmasis žingsnis jūsų lauks 26 metais, taip. Ta, ką jūs pasirinksite 25 gruodį, tai rezultatą po to jau jūs pamatysite 26 metais. Tai va tokia graži jūsų prognozė svarstyklės, pilna naujų pradžių, transformacijų tiek išorinių, tiek vidinių, tiek harmonijos santykiuose, tiek galimybių judėti, dirbti, lipti karjeros laiptais, plėstis. Tik nepamirškite investuoti į tai, ką jau turite ir susikurti kažkokią tais ramią, jaukią vietelę namuose, kur galėtumėt atsisėsti ir pamedituoti. Nes pasikrauti savo bateriją 25 metais jums bus labai labai svarbu. Na ir aišku, rekomenduoju grįžti prie šios prognozės kažkur tais po pusės metų, paanalizuoti, kaip tos kortos jums įsipildė ir man suteikti atgalinį ryšį. Na, o tiems, kurie jau yra susiplanavę 25 metus, tai irgi labai įdomu, kokius žingsnius jūsų gyvenime būtent jos ir atspindi. Taip, tai ką žinote, galite ir dabar man parašyti. Tai didžiausios sėkmės jums svarstyklės, susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.